Galvoju, gerulė diena, šilta, reik pakelt droną. Nu, lemą blogą kampą parinkau, bet pareina debesys, pareina. Vėjas kyla, vaikai triukšmauja. Wow! Tai parodysiu, apie ką eina kalba. Va, jau pareina debesys. Pum! Bus čia gerai, nes karšta tai kaip pragarė. O jau galvau važiuoti į keityklą, įsikeisti dolerių. Jaučiu kokius 400 baksų reikės imti. Kuo smulkiau. Ir eurų. Irgi kuo smulkiau. Pas mane labai greitai iš švaraus kambariuko tampa vėl betvarkė. Nu bet aš to čia apsimėtysiu. Dabar tiesą sakant dar dirbau su logotipais ir panašiai. Tai dar darbų yra sutartim. Ir dar reikia atsisiųsti muzikos. Nes reikia jos daug turėti, aš vlogus naudoju standartiškai apie porą dainų. Tai kartais būna nuo vienos iki 4 dainų vienam vlogui. Aš atsimenu, kai Skandinaviją myniau, man brolis buvo susintęs 300 dainų. No copyrights. Tai nuo šios per porą mėnesiukų sukapojau visas ir vėl reikėjo siūstis. Dabar galvoju irgi kokius 300 dainų susisiųst. Jau 150 atsisinčiau iš Epidemic Sound R&B and Soul. Tai neblogai šitie limpa mano vlogeliams. Nes tikrai nesinori kelionės, jeigu eikuoti internetą dėl muzikos. Ai, taip pat, kas turi Tele 2 abonentą, tai turbūt jau patys žinote, galima neribotą dabar turėti internetą. Ta prasme, internetas užsienį nebekainuoja. Ir toks pat planas yra galiojantis kaip ir Lietuvoje, tai pavyzdžiui, aš asmeniškai turiu papildymą ir man mėnesį gaunasi neribotas internetas, ten už 13 eurų. Bet užsienį papildymai negalioja, tai žodžiu, vis tiek neišlošiau. Sakė, reikim tą abonentą. Bet man nepatinka tie ledu. Paralys. Taip ir nelyjo. Einam montuot vlogą ir atrinkinėt muziką. Einu savo, nusprogęs aš hebra. Jau beveik antra nakties. Ir atrodo, kas yra šitą muziką pasirinkti. Aš žinau, kad jau baigiu išsirbti visą muziką iš Epidemic Sound. Nes aš beveik niekad nenaudoju muzikos. Jo, niekad nenaudoju muzikos tos pačios vloguose. Nu, išimtinais atvejais kažkokia, jeigu gera daina, tai panaudoju ją. Tai realiai dabar nuo daily vloginimo, nuo birželio pirmos iki 19 metų birželio pirmos iki dabartinės datos aš turbūt sunaudau kokius, nežinau, 600-800 dainų. Ir kai tau reikia naujųjų vis atsirefreshinti, naujų gauti, tai čia žinokit viską atknisi ir pagal features, pagal žanrą, pagal moodą, žodžiu. Viską ieškai pagal albumus, tai jau va dabar per porą dienų aš 200 dainų atsikapščiau savo. Tai čia tos jau vis tiek dainos tokios atrinktos, kur tavo vlogų stiliui tinka plius minus. Plius aišku dar galvoju paspaudęs ant dainos, aha, čia galėčiau tokį momentą. Man visą laiką yra, aš kai atsirinkinėjau muziką, aš klausau muzikos ir taip pagalvoju, kas jei grojant gali būt koks tai kadras, ar tai dronas, ar kažkoks įtemptas kadras, ar tai audra, ar tai, nu tarkim, jeigu įmam irklavimo su baidare, ar tai ten audra per bangas irkluoja, ar kaip tik chill, ar žvejoji, drono kadras, miestai, pakrantės, žmonės
Ir tu, kai kiekvieną melodiją paspaudžiu, tai įsivaizduoju plius minus, kas tai galėtų būti ant tos dainos. Tai va taip, jau aš dabar jau čia atsirinkau 214 dainų, tai dar reikia apie 80-90 dainų. Bet jau šiandien nėra jau sunku tas dainas surinkti, nes čia aš kaip suprantu, jos gan negreitai atsinaujina, nespėjau jų kepti, o aš taip lemo tikrai kepu daug ir daug naudoju. Ir jau daug sunaudoju per Skandinavijos kelionę. Taip kartais pasispaudėjau kokią dainą, o galvoju, šitą groja Suomijoje, šitą groja Norvegijoje ir tos pačios nesinori jau naudoti. Tai va, ir jo, gavau labai daug klausimų iš jūsų dėl pinigų, vieni sako, viskas ok, labai daug nuomonių, tai bet kokiu atveju, jėmu tik tais eurus ir tik tais dolerius, kaip ir manau, kas čia darosi, kaip ir manau, visur praslysiu su jais, jeigu labai labai jau nepais praslysiu su tais pinigėliais, tai žvejosim. Gaudysim maistą. Tai dabar išsikeičiau ir manau jų užteks. Išsikeičiau 400 dolerių nusipirkau. Tai čionais iš dalies bus maždaug, sakykime, 2 mėnesiam. Nes pirmosios šalis tai bus Vokietija, Austrija, Slovakija, kur yra oficialiai euras, po to jau Vengrija ir tos kitos šalis. Taip, sakykim, kad jo, to euro, oficialaus euro gausis nepilni 2 mėnesiai, o bet ir tai va, labai daug komentavo tai Revoliuto, pasim panašiai, čia ne apie tai eina kalba, čia eina kalba apie tokias situacijas, kaimelius, kažkokius postus, gal kažkur kyšio reikės duoti, gal kažkur bus krautuvių be kontakto kortelės, tiesiog jie net nebus gal net matę, reikės tik grinais jis atsiskaityti, bet aš manau eurą visur priims, neprims, bandysiu dolerį kišti, jeigu ir to neprims, bandysim suksis iš situacijos. Nes taip, kai miestas ar ten panašiai, tikrai tikiu, ten galima atsiskaityti ir kortelį, ir viskas panašiai ir gerai, ir bankomatai yra. Bet manau, bus tikrai tokių vietų, kur nei ten bankomatų, nei ten tų kortelių, ir ten tas jūsų Revoliutas. Nu, aš jau susikūriau Revoliutą, bet dar kortelės negavau. Ir ten jokia kortelė neaktualu bus ten aktualu tik grynieji pinigai. Bet manau, prasisuksiu visai gal. Pasiseks viskas. Tai turėsiu va 400 baksų. Tikrai nesistengsiu jų leisti. Apskritai grinųjų pinigų nesistengsiu leisti, nes niekad nežinai, kada jų reikės, o kai reikės, tai jau reikės. Geriau viską iš kortelės ir jau grinieji pinigai tokiom labiau ekstra situacijom. Na, žinoma, ne kažkos, nes nesuges, elektronika nesuges. Nereikės kažko naujo dasipirkti, kaip pavyzdžiui Skandinavijos kelioniai. Pum, papildomai už 900 eurų reikėjo pirkti kompiuterį. Tai va tokios nenumatytos lėšos, tai čia irgi niekad negali žinoti. Bet gražus pinigai tie doleriai, lembo, galėtų ir eurai būti tokie gražus. Man tai euras prieš dolerį, tai nėra lyginti. Viena buvo 2 doleriai banknotas, kuris yra pats rečiausias, šiaip skaitosi dvejetas, tai įsidėjau piniginę, to neišleisiu. Viskas, man koma, iki rytojus, bičiuliai. Nepamirškit subscribe. Iki.